Pavyzdžiui, nu, taip negalima. Nu, prezidentas elgiasi kaip koks Don žurnalas. Jisai žungliruoja, žaidžia mūsų jausmais, po to palieka jos nepatenkintus. Jumis turbūt norėjot pasakyti Don Juanas, nes Don Juanas neturėjo problemų su patenkinimu. Prezidentas žadėjo, kad antradienio rytą mes jau žinosim, koks ministras iš Šimonytės sąrašo bus atmesti. A dabar jau trečiadienio vakaras ir mes nieko nežinom. Matyt, prezidentas mėgsta ilgas preliudijas. Ingrida, Ingrida, palauk. Norėjau su tavim pasikalbėti. Ingrida, aš tave palydėsiu, gerai? Spėju, kad kalbėsime ne apie klasikinę literatūrą ir apie meteorologinę situaciją mieste. Norėjau su tavim pakalbėti, kaip lyg tarp mūsų mergaičių, taip atvirai. Vakar tu buvai pas prezidentą. Ką jis kalbėjo? Ką nors sakė jis apie mane? Aš jam patinku. Aušrinė, tu visiems patinki. Bet ar aš jam patinku? Tu žinai, koks tas prezidentas. Kalba daug, pasako mažai. Vakar turėjo pasakyti, kurie ministrai netinka. Na taip, anonsavos, kad sužinosime antradienį. O antradienį paaiškėjo, kad tai buvo anonso anonsas. Viską tiksliau galėsime sužinoti penktadienį. Aš irgi stebiuosi. Dienoje yra 8 darbo valandos. Susitik su kiekvienu ministru pusvalandžiui ir užteks 7 valandų. Dar valanda lieka pietums. O mudvi su tavim jau trinamės ir laukime 2 savaitės. Prokrastinacija kaip vadybos būdas. Atidėlioji, kol reikalai patys išsisprendžia. Ingrida, tu man sakyk tiesiai. Maniškiai prezidentui užkliuvo, tai? Ministrų kabinetas, tai kaip... krepšinio rinktinė. Reikalingas ilgesnis soliukas keitimui. Kaip krepšinio rinktinė? Tai Adomaitis į susisiekimo ministrus netiks, o Adomaičius metą iš rinktinės, bet prie Adomaičio mes bent jau danams nepralaimėdavom. Dabar aš jau tikrai susipainėjau. Tai mes kalbame apie buvusį krepšinio rinktinės trenerį ar apie kandidatą Kasparą Adomaitį. Gerai, o kaip dėl Evelinos Dobrovolskos? Ar jį prezidentui irgi nepatiko? Aš neatsakysiu. Aš ne prezidentas. Palauk, čia dėl tatuiruočių? Jeigu taip, tai čia bus pirmas kartas pasaulio istorijoje, kai negyvas amerikiečių rašytojas kišasi į suverenios valstybės reikalus. Aušrinė, paklausiu tiesiai šviesiai. Tu turi kitų kandidatų į ministrus? Kodėl būtinai aš? Kodėl prie konservatorių prezidentas nekimba? Čia, žinai, čia tik tarp mūsų, aš tau pasakysiu. Bet man atrodo, kad prezidentas bijo mūsų konservatorių, nes mūsų daug. O Viktorijos liberalai? Jų prezidentas irgi bijo, nes korona. Tai prezidentas kabinėsi tik tai prie pačių mažiausių, taip išeina. Gal dar ir prieš pečių pinigus atims? Nurimk, Aušrinė. Man atrodo, aš žinau, kaip šitą reikalą sutvarkyti. Kaip? Žiūrėk, duok prezidentui 2 naujas pavardės. Jisai žino, kai yra kaip Jankūnas Žalgiryje. Jisai truputį kamuolį pačiupinės ir daugiau nebetrukdys. Tai ką tu ten dar turi? Gediminą Jaunių, Donaldą. Vardink toliau. Viskas. Na, Jauniaus elitizmas gal ir patiktų Nausėdai, bet jis jį sudraskys dėl diplomų. Jisgi savo CV parašė, kad turi 3, o ne vieną neturi. Jaunius turi nebaigtą aukštąjį. Žiūrėk, Aušrinė, visi turi nebaigtą aukštąjį. Kūdikis gimsta ir jau turi nebaigtą aukštąjį, nes nu, dar nepradėjo. Svarbiausia yra, žiūrėk, ne diplomai, o žinios. Taip sako visi, kurie neturi diplomų. O Donalda? Smagiai dainuoja, man jį labai patinka, kai nedainuoja. O Laisva nepriklauso tavo partijai, labai tiktų pagal pavadinimą. Nepriklauso. Gaila, galėtume ją siūlyti į teisingumo ministres. Turi patirties su kaliniais. Žinau, ką padarysime. Tuoj pasakysiu. Mes tau paskolinsime žmonių su patirtimi. Kaip kažkada Karbauskis skolino Širinskienę tvarkiečiams? Žinai, ne viską, ką darė Karbauskis su Širinskienė, buvo taip jau blogai. Nori Pupinio? Labai neblogas variantas. Vien mandatė įveikė patį Palucką. Palaukite, mes esame Vilniaus partija, o Pupinis yra iš Utenos. Kristijonas Bartaševičius, tas, kur dviratyje vaidino Pošką. Jaunas, iš Vilniaus, su labai jokingais sakiniais, tobulas narys Laisvės partijai. Arba, tarkime, Arūnas Valinskas, tas jaunas, kur Lenko nešaudo. Stop, stop, stop. Su tokiamis pavardėmis iš Laisvės partijos padarysi antrą Laisvės televiziją. Sakyk, o Gabrielius nesutiktų pereiti trumpam pas mus ir tapti ministru nuo Laisvės partijos. Gabrielius? Taip, pas mus yra merginų, kurioms jis visai patiktų. Ypač dabar, kai jis susikėlė nuotraukas su nauju šuniku Instagrame. Na, supratau.
Reikės pasakyti prezidentui, kad Laisvės partijos kandidatų mes tikrai nekeisime. Reikės pabandyti pakeisti du saviškius. Kreivys, Dulkys, kas čia dabar pasakys?